draudimo panaikinimo praėjo 110 metų. Tai dabar, na, apvalinu, kad jau paklaida būtų kuo mažesnė, aš ją apvalinu. Sakykime, kad praėjo 100 metų ir kiekviename 100 metų maždaug po 4 kartas galima suskaičiuoti. Nes kas 25 metai žmonės jau kuria šeimas ir gimdo vaikus, ne, ir juos užaugina. Tai va, aš paėmiau ir suskaičiavau, kiekgi Benjamino Kaluškevičiaus ir Kazio Misiaus žinyne 2004 metų didžiajame yra aprašyta 5850 pavardžių. Dabar šitas va žinynas, kurį mes pasitinkame, antroji knyga, jis pateikia 580 pavardžių. Tai va dabar sudėjus gaunasi 6430. Tai paprasta matematika. Per 4 kartas pažiūrėkime, kiek mūsų knygnešių ainių padaugėjo. Nepatikėsite, bet po 4 kartų mes dabar turėtumėm turėti savo tautoje daugiau kaip 500 000 knygnešių ainių. 520 830. Ir tai skaičiavau, kad šeimoje gimė tik 3 vaikai ir užaugo 3 vaikai. Tai va tokia progresija yra. Aišku, sunku pasakyti, nusteriojo ir karai, ir marai, ir visokios kitos bėdos, ir visokios tremtis. Kiti paskendo alkoholyje, viskogi buvo mūsų žemėje. Bet turėtumėm, kodėl reikia susiskaičiuoti, kad mūsų sąmonėje mes žinotumėm, kad mes ne iš bet kokio kelmo spirti, iš gero kelmo, kad turime būti labai tvirti, ginti savo kalbą, kaip ją gynė knygnešiai, ir puoselėti ją, kaip tai galima, per jaunimą. Todėl šiandieną, minėdami gražią dieną, aš labai noriu pakviesti, kad visi pagėdotumėm knygnešių giesmę. Tiklės ansamblis ją puikiai gėdavo, jūs turite tekstus.